Visų pirma, ačiū, kad tokią aktualią temą iškėlėte ir šitam kontekste kalbate, klausėte, nes manau, kad apskritai paskutiniai keletą metų tokie yra be precedento, nuolatos evoliucionuojantis, keičiantis mūsų gyvenimą, kadangi visais laikotarpiais negerų žmonių buvo, yra ir neišvengiamai bus, čia matyti yra tokia jau dalia mūsų visų, tai mums belieka būti žingsnių priekyje, gebėti greitai identifikuoti tuos kasdienės dienos iššūkius ir žiūrėti, kaip mes patys elgiamės. Tai kalbant apie kibernetinę erdvę, apskritai jau pernai metai buvo tokie išskirtiniai, kadangi Nacionalinis kibernetinio saugumo centras registravo apie 3 kartus daugiau sudėtingų kibernetinių nusikaltimų negu 18 metais. O tai reiškia, kad piktavalių kėslai grėsmės, jos evoliucionuoja. Tai reiškia, kad nebeimam lazdų, plytų, nedaužome langų, o įsigijame kažkokius tai IT instrumentus, naudojame socialinės inžinerijos metodus ir tokiu būdu siekiam piktavališkų tikslų. Šitoje vietoje matyt, gal reikėtų tokią takoskirą atskirti, kad dalis tų nusikaltimų arba iššūkių yra susijęs su kriminaliniu pasauliu, dalis yra su nedraugiškų valstybių veikla, tai reiškia nacionalinio saugumo klausimais. Kas liečia mūsų kiekvieno piliečio gyvenimą, tai didžiausias iššūkis yra tas, ko gero, kad socialinė inžinerija tiesiog valdo. Ir 5 metų pastarųjų tiesiog eksponentiškai socialinės inžinerijos grėsmių kiekiai didėjo ir pernai iš visų tirtų incidentų jie sudarė apie 38% incidentų. Tai reiškia, kad piktavaliai nori arba išvilioti mūsų duomenis, arba pinigus. Dažnu atveju pasitaikydavo ir dabar pasitaiko vat, šitos pandemijos metu taikiniai yra finansistai, buhalteriai, kurie gauna apsimetėliškus laiškus, neva nuo direktorių ar už finansus atsakingų vadovų, prašant pervesti tam tikrą pinigų sumą neaiškiai kompanijai, nors lyg ir buhalteriai yra įtikinta, pridėta ir sąskaita, kuri be abejo yra netikra. Na ir moteris ar vyras, finansistas veda tą pinigų sumą, galvodamas, kad atlieka normalią transakciją, o vėliau sužino, kad tai buvo tiesiog apgaulė, nes sukurti ar apsimesti kažkokį asmenį čia didelio mokslo nėra. At ir neseniai pandemijos metu vienas žymesnių atvejų buvo, kuomet buvo apsimesta NATO generalinių sekretorių ir neva iš NATO oficialios pašto dėžutės atsiųstas mūsų krašto apsaugos ministrui laiškas, kuris vėlgi buvo suklastotas pats laiškas ir dokumentas, sakant, kad iš Lietuvos bus išvestos NATO pajėgos, neva jis nesugeba susidoroti su pandemija. Tai matosi, kad iš vienos pusės tie nusikaltėliai naudoja saiberinius dalykus, iš kitos pusės tai yra ne kas kita, kaip ir informacinės grėsmės arba informacinės atakos. Taigi, matom, kad paskutinių metų tendencija yra ta, kad nusikaltėliai irgi evoliucionuoja, tobulėja. Kitas dalykas matyti ir dabar aktualus ir prieš tai Rolandas minėjo nuotolinį darbą ir su tuo kylančius iššūkius. Tai pandemija labai aiškiai indikavo tas silpnasias vietas, nes per labai trumpą laiką iš pakankamai gerai apsaugotų biuro patalpų, kur turime arba IT specialistus, arba aptarnaujančias įmonės, kurios yra įdiegusios tikrai daug ir apsaugos, perimetro apsaugos priemonių, kompiuterinių apsaugų. Taigi turėjom išidėti į visokias virtuvės, miegamuosius ar sodybas. Ir ten naudojantis esančių interneto ryšių jungiamės prie sistemų, kurios, be kurių mūsų ta nuotolinė veikla nelabai būtų įmanoma. Tikrai dalis organizacijų, kaip ir ta pati policija, Neolandas turėjo jau įsidiegę nuotolinio
nuotolinių priemonių apsaugos priemonės, kaip virtualūs privatūs tuneliai, šifravimo algoritmai. Tačiau tikrai ne visi ir ne vienodai buvo pasirengę, todėl pirmų kelių savaičių pagrindinis iššūkis visiems IT padaliniams buvo greituoju būdu dėktis tuos vadinamus VPN tunelius, dėkti duomenų apsaugos elementus, kad ir konfidenciali žmonių ar verslo informacija nenutekėtų. Dar viena iš tokių, na, ir nerimo keliančių tendencijų yra ta, kad nelabai kreipiame dėmesio, kaip saugome savo asmens duomenis. Žinoma, skaitmeninis pasaulis, internetas, elektroninis paštas, taksi aplikacijos ar netgi vizitinių kortelių skaitytuvas yra patogus elementas, nes nebereikia popierinių vizitinių kortelių dalinti arba jų kaupti, tiesiog pakanka nuskanuoti ir skaitmeniniu būdu tą vizitinę kortelę nugula į mūsų telefoną. Tačiau eilė tyrimų atliktų parodė labai aiškią tendenciją, kad didžioji dalis tų aplikacijų, apsų yra iš prigimties nesaugios ir kaip minimum tie duomenys keliauja ir yra saugomi nebūtinai laikantis duomenų apsaugos reglamento reikalavimo. Na, o kai kuriais atvejais ir keliauja į Lietuvai nedraugiškų valstybių tarnybinės stotis. Ir čia galėčiau pradėti vardinti pavyzdžius, tai ko gero vienas problematiškiausių, tai yra Yandex taksi atvejais, tai yra kaip ir e-taksi, kaip ir Uberis, panaši platforma. Skirtumas esminis tas, kad Yandexas yra Rusijos milžiniška kompanija ir jie yra jau ne kartą pasižymėję, kaip bendradarbiaujantys su specialiosiom tarnybom Rusijos ir jiems teikiantys visą savo klientų informaciją. Paaiškėjo, kad neišimtis yra ir Yandex taksi platforma, kuri prieš keletą metų pradžioje atkeliavo į Estiją, vėliau Latviją. Tada pas mus Lietuvoje buvo įdiegta ir iki šiandien tie pavežėjai, kurie mums teikia paslaugas, jie naudojasi. O tai reiškia, kad tas Yandex taksi apsas yra įdiegiamas į mūsų išmanų telefoną, gauna prieigą prie absoliučiai visų duomenų, absoliučiai, skaitant slaptažodžius, saugias aplinkas, žinutės, nuotraukos, susirašinėjimai, mikrofonas, kamera. Dar daugiau, appsas veikia net ir tada, kada mes juo nesinaudojam. Tai jeigu, pavyzdžiui, esame policijos pareigūnas, valstybės tarnautojas ar koks nors, bet koks pilietis, tai visa informacija, kur mes lankomės, su kuo susitinkame, yra renkama. Ir ką dar pavyko nustatyti, tai kad visa šitą informacija keliauja tiesiai į Rusiją. Jekaterinburgas, Maskva buvo tie galutiniai adresai serveriui, kurios tai informacija išplaukė. Taigi, surinkus viską apie mus, apie jūs, galima nesunkiai įsivaizduoti, kaip tą big data, didelius duomenys, tinkamai išfiltravus, vėliau panaudoti, nukreipti prieš mūsų valstybę, prieš mūsų pareigūnus, politikus ar valstybės tarnautojus. Nemažesnė grėsmė yra ir ta, kad kiekvienas dabar savo namuose turime bevielio ryšio įrangą ir be jos matyt sunkiai čia įsivaizduotumėm darbą, nes ar atsinešam savo namų kompiuterį ar darbo telefoną. Be abejo, jam reikia interneto ryšio ir dažniausiai atveju mes prisijungiam prie namuose esančio bevielio maršrutizatorio, kurį mums suteikia arba paslaugų teikėjas, arba mes nukeliavom į kažkokį elektrošopą, elektros prekių parduotuvę ir nusipirkome. Tai atlikus tyrimą vienų populiariausių ir ekonominė prasme, kainos ir kokybės prasme, vienų populiariausių D-Link maršrutizatorių analizę, taip pat buvo nustatyta, kad jie iš principo yra nesaugus. Visų pirma, tai visa naršymo istorija ir užklausos keliauja vėlgi tiesiai į Rusiją. Tai vėlgi atrodytų
ta DNS paslauga arba vardų nustatymo paslauga yra įprasta ir čia tikrai neturėtų būti naudojami kažkokie tarpiniai Rusijos serveriai, kam to reikėtų. Iš kitos pusės slaptažodžiai yra saugomi nešifruotų pavidalų, atnaujinimai visi keliauja tiesiai iš Rusijos, nors tai lyg ir Taivano kompanija, tačiau jokiam ne Taivane tie renginiai yra surinkti, o Rusijoje ir po to atvežti į Lietuvą ir čia parduoti už pakankamai simbolinę kainą. Taigi, tai jeigu piktavalis visiškai nesunkiai prieina prie jūsų namų maršrutizatorio, o jūs į namus atsinešėte, kad ir policijos saugų kompiuterį, ir laikinai būna tas VPN įdėktas, jeigu aš užvaldysiu, aš ar piktavalis užvaldysiu jūsų maršrutizatorių, tai jūs turėsite didelių bėdų, kadangi pritaikius tam tikrus nusikalstamus įrankius tikrai pakankamai nesunkiai pateksiu jūsų namų tinklą, tada pateksiu jūsų darbo kompiuterį, namų kompiuterius ir greičiausiai net neatkreipsite ir nepastebėsite, kad aš ten ar nusikaltelis veikiame. Tai štai šitos rizikos mano galvo yra tokios pagrindinės, kurios jau keletą metų iš eilės keičia mūsų supratimą, kas yra tas skaitmeninis pasaulis ir vėlgi džiugu pasakyti, kad tikrai čia nesam kažkokie nepasiruošę ar nenumanom, kaip su šitais instrumentais kovoti. Atvirkščiai labai garsiai įvardiname, Lietuvoje darome tyrimus, tikrai Nacionalinis kibernetinio saugumo centras stiprėja ir kriminalinis biuras su savo tikrai šauniom kompetencijom tvarkosi puikiai. Tai esminis matyt dalykas išlieka tas švietimas, tas higienos sauginimas, kadangi ko gero greitai į ofisus ar pilna pintinė negrįšime, o ir vaikai jau mūsų šiandien įvaldo tos pačius Zoom'o, Microsoft Teams programinius paketus ar Google Class, sakykime, tai greičiausiai mūsų įpročiai vis labiau kelsis į tą skaitinę erdvę. Tų appsų mes naudosime kuo toliau, tuo daugiau. Ir su tuo atitinkamai turime mokėti dorotis. Gal dar vieną tik tai tokį pamiršau paminėti irgi nerimą kelinti appsą kaip Face App, ar ne, nes viena iš mūsų vertybių tam pačiam skaitiniam pasaulyje yra mūsų biometriniai duomenys. Ir va šiandien tam, kad identifikuoti save turėjau pateikti savo biometrinius duomenys internetu, tai FaceApp'as atrodytų gudri, draugiška, juokį kelianti programėlė, mus sendina, ne, ir daug žmonių susidegia į telefoną, save iš visų pusių fotografuoja ir tada generuojamas vaizdas, kaip mes atrodysim po 20-30 metų, pražylę su barzdom ar susiraukšlėję. Smagu, dalinamės Facebook'e, tačiau nepagalvojame, kad savo biometrinį atvaizdą jau atidavėm kažkam. O vėlgi tyrimas parodė, kad programuotojai yra to pačio Yandex'o ir tie veido bruožai, kurie yra unikalūs kiekvienam, keliauja į nekontroliuojamą debesį ir tada jau tik spėk, kaip tas piktavalis tą gali panaudoti. Nes kaip jau minėjau, ir šiandien turėjau vieną išbandyti finansinę operaciją ir mano veido biometrija buvo tikrinama. Tai jeigu piktavaliai turėtų šitus duomenys, galėtų pilnai skaitiniam pasaulyje apsimesti manimi ir pridaryti tiek man didelių nemalonumų, o tiek ir teisės saugai darbo. Tai dar gal vienas toks svarbus elementas, kuris ko gero ne tik Lietuvai būdingas ir į kurį tikrai reikėtų atkreipti ir mums patiems, ir mūsų institucijom, bet ir kiekvienam piliečiui. Turime savybę tokią, kad labai dažnas iš mūsų turime arba internetinį puslapį, arba kokį nors blogą. Ir vėlgi nuolatiniai tikrinimai, automatiniai tikrinimai rodo, kad tų svetainių daugėja, dėja išlieka didelis jų pažeidžiamumo lygis. Ar tik 10% yra pakankamai lengvai laužiamos. Tai reiškia, kad svetainė mes gal ir paleidom, tačiau turinio valdymo sistemos laiku neatnaujinam, įskiepiai taip pat yra pasenę. O tai reiškia, kad
Jeigu pateko į svetainę, tai kaip minėjom, gali išnaudoti mūsų kompiuterio resursus kriptovaliutų generavimui arba užkrėsti mūsų kompiuterį, tokiu būdu vėlgi patekti į vidų. Na, o ten jau fantazijos reikalas arba užšifruoti duomenis, ar juos vogti, ar patekti į mūsų verslo aplinką ir taip pat pridaryti daug žalos. Tai tokie būtų mano griniai pastebėjimai ir matymas, kas čia dabar yra aktualu. Tiesa, gal verta būtų pasakyti, kad tik paskelbus pandemiją, kalbant apie statistiką, Landas kalbėjo apie nusikaltimus, tai nusikaltėliai pirmąjį mėnesį nebuvo spėję taip greitai persigrupuoti ir susikelt į tą erdvę. Ir lyginant su kitais periodais, kitais mėnesiais ir panašiais laikotarpiais pernai, matyti, kad nusikaltimo lygumuo buvo pakankamai panašus. Bet greičiausiai, kaip ir iš praeitų metų matome, nusikaltėliai mokosi tikrai greitai, persiorientuoja greitai. Net nebejoju, kad artimiausiu metu tendencija, kad nusikaltimų skaitmeninėje erdvėje didėja, tik išliks ir jų gausa augs. Tai tiek mano įžvalgų.